Labas rytas, gerbiami Delfi TV žiūrovai. Šį rytą pas mus redakcijoje svečiuojasi europarlamentarė Laima Liucija Andrikienė. Sveiki, rytė. Labas. Na, proga tokia kalbėti apie saugumo reikalus, kadangi jūs esate Europos parlamento narė, pakeitusi Gabrielių Landsbergį šią gegužę, jeigu neklystu teisingai. Ir jūs perėmėte jo kaip ir pareigas pakankamai svarbias saugumo ir gynybos pakomitečio narė, be kitų komitetų esate. Ir, na, saugumo situacija Europoje dabar vėl įkaitusi, na, jinai šiais metais iš tikrųjų niekuomet nebuvo taip kaip ir atvėsusi, bet vakarykščiai įvykiai Berlyne rodo, kad Europa toliau susiduria su tomis pačiomis problemomis, kurios kamuoja jau kelerius metus. Kaip jūsų manimo vis dėlto Europos Sąjunga tvarkosi su šitais iššūkiais, kalbant konkrečiai apie terorizmo pavojų? Nes panašu, kad tai vis dėlto buvo teroristinis aktas Berlyne, 12 žmonių žuvo, 10 sužeistų ir visą šitą įvykį sukėlė. Na, bent jau kol kas pirminė informacija rodo, kad tai yra pabėgėlis ar iš Pakistano, ar iš Afganistano. Vėlgi, tas pats atvejis, kaip ir buvo Nicoje, kaip ir buvo anksčiau Prancūzijoje. Taip, tiesa, sugrįžau į Europos parlamentą, į tą komitetą, kuriame jau dabar trečią kadenciją dirbsiu, tai yra užsienio reikalų komitetas, ir į jo pakomitetį, saugumo ir gynybos pakomitetį. Ir dabar, kai sugrįžau jau trečiai kadencijai, tai man yra naujas pakomitetis, bet ne naujos temos. Ir aišku, ne tik tai Europos parlamentui rūpi tai, kas vyksta aplinkui Europos Sąjungoje ir Europos Sąjungos viduje, ir aš turiu galvoje pirmiausia saugumo ir gynybos klausimus. Ir kadangi jau paminėjau, kad tai trečia kadencija, aš jums turiu pasakyti, jog nuo Lietuvos įstojimo į Europos Sąjungą, nuo mūsų narystės Europos Sąjungoje pradžios, aš neprisimenu tokio laikotarpio, kurį galėčiau palyginti su dabartiniu. Būtent šituo aspektu. Niekada tokia situacija aplinkui Europos Sąjungoje nebuvo tokia sudėtinga ir situacija Europos Sąjungos viduje. Ir jeigu kalbame apie grėsmes ar apie tą situaciją, kokia yra būtent šiuo aspektu, tai aš turiu galvoje ir labai rimtus karinius konfliktus, kurie vyksta visai šalia Europos Sąjungos sienų, ir įšaldytus konfliktus, kuriuos paveldėjome iš ankstesnių laikų, turiu galvoje ir Nagorno Karabachą ir Padniestrę Moldovoje, ir su tuo susijusius reiškinius, su kuriais Europos Sąjunga nebuvo taip dramatiškai susidūrusi. Ir tai yra terorizmas, tai yra imigracija, yra radikalizacija. Tai, ką mes vakar, ko liudininkais pasaulis tapo Berlyne, tai manau, kad reikia sakyti, jog po Briuselio, Paryžiaus, Nicos, dabar turėtume į tą sąrašą pridėti Berlyną. Na, bet tai kas iš to, kad mes pridedame į sąrašą? Teroristinis aktas, jeigu taip iš tikrųjų tai pasitvirtins, ir aš manau, jog klausimas tuomet kyla. Jeigu terorizmą vadiname viena rimčiausių grėsmių Europos saugumui, ar pakankamai darome, kad su tuo kovotume, kad apsigintume, kad apgintume savo piliečius. Iki šioliai Europos Sąjunga kovoja su terorizmu naudodama du ginklus. Aš sakyčiau, tai yra žvalgyba, kontražvalgyba, ir tai yra policinės priemonės. Tai, ką mes matome plika akimi, žmonės keliaujantys oro uostuose, žmonės ginkluotus automatais ir taip toliau, bet panašu, kad to nepakanka. Ir greičiau spėju, aš tai, ką mes aptarinėjom su kolegom, galėčiau sakyti, kad trūksta ir žmogiškųjų resursų, ir finansinių resursų šitai sričiai. Bet vis dėlto, ką konkrečiai reikėtų daryti dar labiau, negu buvo daroma jau per pastaruosius metus, kai ta pati atrodo problema, pabėgėlis imasi priemonių, ar tai būtų ginklas, ar tai jisai paverčia ginklu sunkvežimį ir taranuoja žmonės. Ar galima apskritai nuo tokių dalykų apsisaugoti ir Europos Sąjunga kažką tai gali padaryti tokiais atvejais, na, bendram kontekste, netgi kalbant apie nacionalinės valstybės, nes tai vis dėlto yra, kaip ir paminėt, žvalgybos priemonės, policinės priemonės. Ir čia yra tos pačios ir tie iššūkiai, kuriais mes susidurime, apie ką aš kalbėjau, terorizmas, radikalizmas ir pagaliau imigrantų banga. Mūsų sienos keuros.
Mes dėje turime pripažinti, kad išleisdami per metus 200, daugiau kaip 200 milijardų eurų Europos Sąjungos gynybai. Esame šiandien tokioje situacijoje, kai mūsų siena saugo Turkija, o ne mes patys, kai mes nesugebame efektingai kovoti su teroristais, kurie atvykę iš kitų šalių veikia Europos Sąjungoje ir turi savo tinklus. Tai manau, kad išvada turėtų būti, viena iš išvadų turėtų būti tokia, kad tos lėšos, kurias mes skiriame saugumui ir gynybai, konkrečiai gynybai, turėtų būti panaudojamos efektyviau. Jeigu klaustumėt manęs, kaip tai turėtų būti, suprantat, kaip mes dabar gyvenam. 28 valstybės narys, visos darome tą patį. Visos turime panašias išlaidas. Tuo tarpu, kai geriau koordinuodami tarpusavį, galėtumėm susitvarkyti kitaip. Ir sutaupytumėm ir mokesčių mokėtojų pinigus ir iš tikrųjų nusipirktumėm pačią geriausią įrangą, kokia yra pasaulyje prieinama, bet ne visos valstybės tą darytų. A kurios valstybės to nedarytų? Tiesiog mes pasiskirstytume, tai yra vienos šios valstybės darbas, šitos valstybės grupių darbas, tiesiog daugiau resursų skirtumėm tam tikrom sritim, o ne visom po truputį ir tada visur trūksta. Ir tada visur nėra gerai. Na gerai, šiuo atveju, kai kalbam apie vakarykštį išpuolį, tai jis toksai kaip ne tai kad simbolinis, bet simptomatiškas. Įvyksta šalyje, kuri neretai kritikų kaltinama būtent ir sukėlusi visą šią, bent jau prisidėjusi prie pabėgėlių bangos, pakvietusi pas save, atvykite, refugees welcome. Ir tada tas antplūdis, kuris yra pagrįstas dėl įvairių konfliktų, tiek Sirijoje, tiek Šiaurės Afrikoje, smarkiai išaugo ir jisai šiuo metu atrodo, na, vis dar yra milžiniškas, ar ne? Ką konkrečiai dabar jau pripažįstant klaidas, kad ne visiškai teisingai buvo daroma, ką konkrečiai dabar galima dar toliau daryti, jūs kalbate apie koordinaciją. Taip. Koks tas efektyvesnis pinigų panaudojimo būdas, kas konkrečiai turi būti koordinuojama? Na, tada reikėtų žiūrėti labai konkrečius pavyzdžius. Aš negaliu visų dalykų tų pasakyti ir gal ir nereikia, bet sakykime, 22 Europos Sąjungos valstybės narės yra NATO narės. Taip. Jeigu pasižiūrėtumėte, kokius mes transporto priemonės naudojame, transporterius, ane, ir panašiai, jie yra 35 rūšių. Ir tai ne mano sugalvoti dalykai, apie tai visiškai neseniai kalbėjo Vokietijos gynybos ministrė, sakydama, kad šitaip negali būti. Ir to idėja beje stiprinti Europos Sąjungos gynybos politiką ir ne tik tai pačią politiką, bet gynybos pajėgumus ir visą kitą, jinai atėjo iš Prancūzijos ir Vokietijos. Ir aš žinau, kaip jinai, ir mes su jumis žinome, kaip jinai buvo pasitikta Lietuvoje. Žiūrint, tai tarsi tai yra konkurencija NATO. Tarsi yra NATO neigimas, tarsi NATO bandymas išstumti, NATO nieko panašaus. Bet yra dalykai ir užduotis, kurias mes turėtumėm susitvarkyti Europos Sąjungą. Ir šiuo atveju sienų apsauga yra viena iš tokių užduočių. Ir tie, pavyzdžiui, dalykai ar teroristiniai aktai, su kuriais susidurėm, tai yra gerokai didesnio paveikslo dalis. Bet sienų apsauga yra vienas iš jų. Ir koordinacijos šitoje srityje tikrai reikia. Dabar mes mokame pinigus Turkijai, ane, kad jie tą darytų. Ir jie tą daro, bet šitai tai nėra normalu. Na, tai gali būti trumpalaikis problemos sprendimas. Mes matom, kad Turkai patys nesusitvarko pas save, kai vienas jų pareigūnas salėje nušauna Rusijos ambasadorių. Kaip jums atrodo, šis atvejis gali pakeisti arba paveikti, arba kokia įtaka gali būti apskritai Europos saugumo kontekste, kalbant apie Turkijos bendradarbiavimą, kuris su Rusija pastaruoju metu taip bangavo nuo pernai metų lėktuvo numušimo, viskas krito žemyn, paskui santykiai kaip ir pagerėjo su Europos Sąjunga blogėja, dabar vėl toksai įvykis. Aš nemanyčiau, kad vakarykštis įvykis dramatiškai pablogintų Maskvos ir Ankaros santykius. Nemanyčiau, nebent sužinotumėm kažkokių naujų detalių, kurių iki šioliai nežinojom. Bet noro tuos santykius gerinti yra iš abiejų pusių, kaip matyti. Ir
manau, kad bus pasistengta, na, kaip pasakius, minimizuoti šito įvykio pasekmes. Toks yra mano matymas. Beje, grįžtant prie tų pačių dalykų, apie ką jūs kalbėt, kokiu priemoniu, kokia geresnė koordinacija, mes turime rasti sprendimą Sirijai. Mes turime, nes ten yra didžioji problema. Ir kodėl bėga žmonės Europos Sąjungą gelbėdami save ir savo vaikus? Todėl, kad ten yra neramu. Jeigu mes ten tame regione gyventumėm, darytumėm ko gero taip pat. Na, panašu, kad Sirija susijusi su abiem vakarykščiais įvykiais. Žmogus, kuris šovė Rusijos ambasadoriui, jis iššaukė apie Alepo miestas, kuris buvo apsuptas ir dabar praktiškai yra praktiškai visiškai kontroliuojamas režimo pajėgų. Ir jau ilgą laiką Europos valstybės, vakarų valstybės apskritai smarkiai kritikavo tiek Sirijos režimą, tiek Rusiją, kuri prisidėjo prie bombardavimo arba tiesiog įvykdė bombardavimus Alepe ir prisidėjo prie tos pabėgėlių galia pačios krizės stiprinimo. Šis vat, įvykis vakarykštis, ar jisai vis dėlto gali pakeisti tą pabėgėlių krizę, pagilinti kažkokiu tai būdu? Turint omeny, kad Rusija gali imtis atsakomųjų veiksmų, būtent kaltindama teroristus, nes tai Rusija pavadina teroristiniu aktu, kuris skirtas pakenkti Rusijos ir, pavyzdžiui, Turkijos santykiams, arba kuris skirtas sužlugdyti taikos procesą. Žinot, manau, kad yra labai pravartu prisiminti, kaip Rusija atsidūrė Sirijoje. Ir manau, kad Rusija apskritai Rusijoje pačioje yra daugybė problemų. Tiesa, Rusijos ekonomika nėra pačios geriausios būklės ir todėl Putinui reikia rodyti Jungtinės Amerikos valstijas kaip į patį didžiausią priešą, neba dėl ko bent didžioji dalis problemų neba susijusi yra Rusijoje būtent su Amerikos veikimu, priešišku Rusijai ir panašiai. Ir rusams karo tolimoje Sirijoje visiškai nereikėjo. Bet rusai atsidūrė tenai. Rusai bombarduoja taikius ir ligoninės, ir civilius objektus. Tenai Rusija atsirado ir dabar mes turime pripažinti, kad be Rusijos dalyvavimo problemos išspręsti negalime. Tiesa? Tai iš tikrųjų Rusija ko gero to ir siekia. Ir kita vertus, Rusija žinojo, kaip ateiti ten, į tą konfliktą, bet ji neturi strategijos, kaip išeiti iš ten. Ir manau, kad pagrindinis tikslas, kodėl Rusija arba Putino Rusija tenai atsidūrė Sirijoje, tai bandymas įrodyti pasauliu, kad Rusija yra labai rimtas žaidėjas, kad nėra regiono žaidėjas, kaip kažkada pasakė prezidentas Obama apie juos, bet iš tikrųjų, kad tai yra pasaulinis žaidėjas, be kurio problemos negali būti išspręstos. Štai jie yra tenai. Ir turiu jums pasakyti, pati Rusija nuo konflikto pradžios yra priėmusi du pabėgėlius. Mes vakarai ruoždamiesi šitai laidai pasitikrinom, kiek Rusija yra priėmus pabėgėlių. Du. Taip kad jinai nedalyvauja pačios problemos iš tikrųjų sprendime, jinai kuria problemą, jinai ją kaitina tą problemą. Tai kalbant apie vakarykštį įvykį, aš nenoriu visko suvesti į vakarykštį įvykį. Aš norėčiau daugiau žinoti. Tiesiog apie pasekmes galimas svarstau, turint omeny, kad jau dabar pasirodė signalų, jog būtent tas žudikas ambasadoriaus, na, Turkijoje bent jau vedamos tokios idėjos, kad jisai galbūt priklausė Fethullah Gülen'o judėjimui, kuris kaltinamas, bent jau Turkijos valdžiai kaltina organizavus perversmą. Ir tie Rusijos santykių pagerėjimo kreivė susijusi su perversmu, prasidėjusi nuo perversmo būtent nepavykusio, labai tokie įdomūs sutapimai vyksta. Ir dabar toksai išpolis, kur bandoma vesti gijas prie Fethullah Gülen'o judėjimo, kuris lyg ir dangstomas vakarų, nes pats, pavyzdžiui, Gülen'as jau gyvena Amerikos valstijose. Vėlgi, Rusija, kaip žinia, naudoja savo minkštąsias galias, naudoja savo propagandą, dezinformaciją ir, kaip aš suprantu, jūs, tai yra irgi jūsų sritis, kurią jūs užsiėmėte Europos parlamente, ne? Tenka užsiimti, tol, kad gyvenimas verčia, matome, kas vyksta. Ir jeigu anksčiau to buvo, bet ne taip, ne tokiomis apimtimis ir ne tokiu intensyvumu, tai po Rusijos invazijos į Ukrainą, po aneksijos, po Krymo okupacijos ir visa kita, šito yra labai daug. Tas yra matoma, tam čia net nereikia būti ekspertu. Ir
Ne iš karto, todėl kad mes žinom, jog Maidanas buvo 2014 metų pradžia, tiesa. Europos Sąjunga susigrėbė ne iš karto. O rusų propaganda iš karto darė tą, kaip jūs sakėte, savo visą instrumentarijų, kokį jinai turėjo įjungę. Ir kai aš žiūrėdavau tuos vaizdus, kai kuriuos vakarais po posėdžių per Russia Today, man labai primindavo sausio 13 įvykius Lietuvoje. Ir kaip tai buvo pateikiama tuo metiniai televizijoje sovietiniai. Nevzorovo filmai ir visa kita, apie snaiperišę, ant stogų įsitaisiusius, kurie šaudė žmonės ir kitokius dalykus. Tai visiškas melas, kurį tu matai. Ypatingai sugrįžęs iš Ukrainos ir lygindamas tai, ką tu matėjai ir tai, kas yra pateikiama per jų masinės informacijos kanalus. Ir iš tikrųjų tie kanalai buvo skirti vakarų vartotojai. Net ne tiek vietiniai rinkai, kiek mums visiems. Bet Europos Sąjunga susigrėbė, kad reikia su tuo kovoti ne iš karto. Ir bet mes dabar turime. Jinai susigrėbė ir mes dabar turime taip vadinamą Stratcom, Strategic Communication, kurie buvo įkurta struktūra prieš metus, įkurta po Europos išorės veiksmų tarnybos stogu, po Federikos Mogherini prieglobstyje, yra du padaliniai, rytų ir vakarų, gerokai aktyvesnis yra rytų padalinys, nes ir veiksmo čia yra gerokai daugiau, bet faktas, kad jie yra prastai aprūpinti. O ką reiškia prastai aprūpinti? Prastai aprūpinti, kad jie gali priimti labai, iki šioliai turi labai nedaug žmonių, jie yra finansiškai blogai aprūpinti, o ir užsi, ir daro jie ką. Taip, jūs iš esmės, žinote. Taip, ir iš esmės yra stebėsenos dalykai. Jie analizuoja tą informaciją, kuri teikiama, jie ją apibendrina, jie teikia išvadas ir ataskaitas, bet suprantat, visą tai, ką mes dabar darome Europos Sąjungoje, yra reakcija. Taip. Bet ne veiksmas. O kas būtų veiksmas? Kas būtų, ką reikštų, kad Europos Sąjunga perima iniciatyvą ir savo vysto kažkokią tai, na, žinutę siunčia arba žinias? Nu, vat, angliškai tas yra labai, labai, labai lakus posakys. Action, not reaction. Tai kurk situaciją, kurti situaciją, teikti informaciją, neatsimušinėti jų melus, nors ir to reikia. Ir to reikia, ką mes irgi darydavom, prisimenate, aš tikiuosi, nors tikriausiai prisimenat sausio įvykius, kad reikia aiškinti žmonėm, kas iš tikrųjų vyksta. Bet ką mes turime, Europos Sąjunga, kokius kanalus turi, jie yra tikrai nepakankami. Ir pavyzdžiui, Euronews, arba koks radijas, kad ir transliuojantis įvairiom kalbom, Laisvosios Europos radijas, tikrai to nepakanka. Ir tą reikia apimti tą dezinformacijos ir propagandos, einančios iš užsienio, šiuo atveju iš Rusijos, apie kurią kalbam, iš islamo valstybės, jai su ja kovoti vyksta informacinis karas. Ir kare yra kaip kare. Bet vėlgi, mes pradėjome nuo to, ką daryti, kaip daryti, bet vat, jūs paminėjote apie reakcijas, o ne veiksmus. Taip. Tai Rusija toliau savo informacinį lauką plečia, pavyzdžiui, Lietuvoje vakar pradėtas propagandinio kanalo Sputnik, tiek internetinė svetainė veikti pradėjo lietuvių kalba, tiek prasidės transliacijos radio, ir tai visą tai veikia dešimtyje jau šalių, Sputnik būtent. Ką konkrečiai Europos Sąjunga gali tai atsakyti arba pasiūlyti savo? Neseniai mes Europos parlamente priėmėm Anos Fotygos parengtą kolegės iš Lenkijos ir saugumo ir gynybos pakomitečio pirmininkės parengtą pranešimą. Ir tai ir buvo apie pranešimas apie kovą su trečiųjų šalių dezinformacija ir propaganda. Ir tada ir debatuose plenarinėje sesijoje, kurioje aš irgi dalyvau ir kalbėjau, ir ponia Mogherini tenai dalyvavo nuo pradžios iki pabaigos, išklausė ir mūsų kritiką, ir mūsų pastabas, todėl kad visi, išskyrus radikalus, kurie sakė, ko kišatės į kitų valstybių reikalus, jūs patys propagandą vykdote ir taip toliau, bet konstruktyviai dirbančios frakcijos ir jų nariai, aš turiu galvoje tos, kurios nori stiprinti Europos Sąjungą, o nesako, aš čia atėjau tam, kad sugriauti Europos Sąjungą, nes mes turim ir tokių kolegų, kalbėjo apie stygių, apie resursų stygių, ir aš paminėjau tą skaičių, ne, kuris yra įspūdingas, 203 milijardai eurų per metus. Čia yra
Europos valstybių visų tiesiog sudėti biudžetą. Būtent, ir čia yra gynybos dalykai. Bet, pavyzdžiui, bendrajai užsienio ir saugumo politikai mes turime 320 milijonų eurų. Jeigu mes kalbėdami apie... Tai yra kaip prašė tai biudžetas? Jokingas biudžetas, kalbant apie visą Europos sąjungą. Bet tai jūs paminėjote, pavyzdžiui, pranešimas prieš Sputnik kanalą, kuris transliuojamas. Ne tik tai apie jį, ten daugelis dalykų, kur mes visi sakėme, kadangi ponė Mogherini yra ir viceprezidentė Europos komisijos, yra pono Junkerio pavaduota, kad šitam turi būti skiriama gerokai daugiau resursų. Ir, pavyzdžiui, tie patys 320 milijonų eurų, apie kuriuos aš kalbėjau, mes sakom, kad bendroji Europos užsienio ir saugumo politika yra statoma ant 3D. Angliškai tai yra diplomacy, defense ir development. Diplomatija, gynyba ir vystimasis, tai yra parama trečiosiom šalims. Yra juokingi pinigai, kuriuos mes šitiem dalykams skiriam. Ir jeigu mes, aš nenoriu sakyti, aš žinau, kaip tai nepopuliariai gali šiandien atrodyti, aš sakysiu, ai, jinai siūlo atimti iš gynybos, ten nebeskirti tiek pinigų. Aš tiesiog siūlau, neatimkime, bet tuos pinigus efektyviau naudokime. Ir matykime tas sritis, kurios yra tos esminės raktinės, nuo kurių viskas prasideda. Ir šiuo atveju aš kalbu ir informacinius karus, kurie akivaizdžiai vyksta, ir mes jiems neskiriam pakankamai dėmesio ir pralaimim. Ir pralaimim po to ir kaip žaidėjas pasaulyje, bet ir pačioje Europos Sąjungos viduje. Mūsų piliečiai mato, kad mes neefektyviai veikiame. Ir dėl to daugėja, aš manau, viena iš priežasčių, kodėl daugėja ir populizmo, ir radikalizmo Europos Sąjungoje ir tai. Tai panaudokime tuos resursus efektyviau. Taupykime mokesčių mokėtojų pinigus, tuos, kuriuos turime, naudokime koordinuotai. Vat paminėjot radikalus įvairius, aš kaip suprantu, Europos parlamente visą laiką būdavo įvairių nuomonių, bet tai čia taip silpnai pasakyta, kad visą laiką įvairių nuomonių yra. Bet pastaruoju metu girdisi vis daugiau tokių balsų, kad reikia iš tikrųjų suartėti su Rusija, nes jį kovoja su terorizmu, nes jį kovoja prieš mūsų bendrą priešą, tai būtent prieš islamo valstybę, įvairius tokius teroristinius judėjimus, radikalus ir panašiai. Šioje ar jums teko srityje teko susidurti būtent su tokiais pat veikėjais, kurie, galima sakyti, Rusija iš tikrųjų užtartų, kad jie yra paveikus tai Rusijos siunčiamai žinutė? Žinot, dabar, kai grįžau į Europos parlamentą, aš pirmą plenarinę sesiją negalėjau patikėti savo akimis. Kaip skiriasi šis parlamentas nuo to, kuriame dirbau prieš tai 5 metus, ir nuo pačio pirmojo, kai Lietuva atsirado Europos Sąjungoje. Skiriasi pirmiausiai kuo? Jeigu anksčiau radikalų buvo vienas kitas, ne? Jų buvo visada, Nigelas Faražas buvo, Marine Le Pen buvo kai kurių kitų, bet kad jų būtų visas flangas Europos parlamente, nuo viršaus iki apačios, iš daugybės valstybių narių, ir visiškai atvirai ginančių Kremlių, ginančių Putiną, pykstančių už kritiką Rusijai. Netgi iki tiek, kad vienas bėgiojo tišertą marškinėlius užsidėjęs užrašų Putinas po parlamentą, tuo išreikšdamas jiems savo paramą. Ir aš manau, kad tiesiog Europos parlamentas yra šiandieninės Europos Sąjungos atspindys. Ir tą mes matome visur, per rinkimus ir visą. Žinote, kai praėjusią savaitę pamačiau Forbes žurnalo vertinimus apie galingiausius pasaulio žmonės ir matyti Putiną kaip galingiausią pasaulio žmogų, pagal galią numeris vienas. Taip, bet tai atrodo keista, kad Europos Sąjunga yra ekonomiškai gerokai galingesnė už Rusiją. Taip. Labai lengvai pasiduoda Rusijos skleidžiamoms įvairiom žinutėm. Šiais metais, berods, vienas tyrimų centras, Martins tyrimų centras, jeigu neklystų, darė tyrimą apie Rusijos lobistų įtaką Europos Sąjungoje apskritai, bet ypač Europos parlamente. Ir buvo nustatytos įvairios lobistinės organizacijos, kurių įtaka europarlamentarams ir apskritai Briuselyje, Strasbūre, yra milžiniška. Jums asmeniškai teko susidurti, kad prie jūsų prieitų ir galbūt norėtume pakalbėti iš tikrųjų. Ne. Neteko.
Ne, neteko. Aš nežinau, prie ateina juk, žinote, ten lobistai ateina. Lobistai įvairiai veikia, ne tik tai tokių primityvių būdų. Bet ne, neteko ir netgi vis tiek per tiek metų tu esi išsiugdęs iš šitos Europos dalies esantis žmogus, tu esi išsiugdęs tam tikrus receptorius, ane, ir čiuptuvus, bet kur gali jausti, aš manau, kad galbūt tai vakariečiam yra labiau paveikus dalykas, arba aš galvočiau, galbūt ir jaunai kartai, kuri nepergyveno to, ką pergyveno mano kartą jau, arba mano tėvų kartą, tiesa, todėl, kad aš dabar pasižiūriu, tarp jaunų žmonių yra pasako, o kas blogai yra tvirta ranka, o kas čia blogo, ir aš galvoju, vaikė, tu nevaikštytum su Che Guevaros marškinėliais. Tu vaikštai šiandien su Che Guevaros marškinėliais. Jeigu tu gyventum, kur tvirta ranka, bet tai, ko tau atrodo visiškai tvarkoj, tu nevaikštytum su Merkelienės veidu ant tų marškinėlių. Arba turėktum pats pirmas, nes tau būtų visiškai nepriimti ir neįsivaizduoma, kaip apskritai galima šitaip gyventi. O išžiūrima taip lengvai, nes žmonės užaugo kartą, kuri nežino, kas yra diktatūra, kuri nežino, kas yra karas, kai ir išžiūrima su tokiu, nežinau, tokiu lengvabūtiškai galbūt, jeigu švelniai pasakyti. O kad Europos parlamente yra veikiančių, tai nebejotinai. Aš matau savo kolegas, kai kur sėdinčių su Rusijos ambasados žmonėmis nuolat. Ir bendraujančius, bet ne tik tai. Aš vat, mano paskutinės savaitės patyrimas. Estijos radijas, kuris organizuoja debatus rusų kalba. Ir man atrodė, tame yra didelė prasmė, ne? Kalbėti Estijoje gyvenantiems rusakalbiams apie Europos Sąjungos ir parlamento aktualijas. Ir aš kalbėjau apie saugumą ir gynybą, kadangi šį savaitę, praėjusią savaitę irgi buvo daug klausimų apie tai. Ir žurnalistas man sako, o, bet parlamente yra Musolinio anūkė, Alessandra Musolini, kuri yra pati tikriausia fašistė. Ir suprantu, ta Alessandra Musolini yra ta, su kuria aš atvažiavau pirmadienį iš Frankfurto oro uosto į Strasbūrą, kurią aš mačiau ir praėjusias kadencijas, ir ji dabar yra mano frakcijoje. Na, anksčiau buvo kitoje frakcija. Ir aš jiems sakau, bet jinai yra puikiai krikščionė demokratai ir jokia ne fašistė. Ir aš jiems papasakiau keletą atvejų, kokią mačiau Aleksandrą Europos parlamento plenarinėse sesijose. Ir vienas iš jų dar sugebėjo parausti ir susigėsti ir pasakyti, tai tikriausiai tai dar viena antis, kurią paleido Rusijos masinės informacijos priemonės. Bet aš matau, kaip yra formuojama nuomonė, suprantate, apie tuos, kurie, matyt, turi tvirtą poziciją dėl Rusijos ir pasako, ja, nes Aleksandra yra viena iš tokių, tai to ji bus fašistė. O kitas bus dar kokia nors uždėtas jam antspaudas, ane? Na, šios antis iš tikrųjų yra paveikios, turint omeny, vat paminėjote kelis europarlamentarius, Nigel Farage, Marine Le Pen. Nigel Farage savo darbą jau padarė, Brexitas. Visi žinome šiais metais, kokia tai yra vis dėlto informacinė bomba. Marine Le Pen Prancūzijos prezidentų rinkimuose galbūt ir nelaimės, bet atrodo, ten yra vien tik tai prorusiški žmonės, kurie gali tikėtis pergalės. Vėlgi, Prancūzija jau sviruoja ant tos lenkščio ir vadinama būsima prorusiška šalimi. Vienintelė valstybė, kuri dar laiko tą neva demokratijos frontą, yra Vokietija. Ir štai dabar vakarykštis išpolis, vadinamas dar vienu smūgiu Angelai Merkel, dar vienas jos pralaimėjimas, kadangi vis dėlto tai yra pabėgėlis, tai yra jos atsakomybė. Jūsų prognozė, vis dėlto Angela Merkel išsilaikys, ar iš tikrųjų galima tikėtis tos būtent prorusiškos Vokietijos politikos kitais metais vyksiančios rinkimas? Angela Merkel. Turint omeny, būtent Rusijos vykdoma tą informacinę kampaniją jau irgi kelerius metus su Lizos istorija, kur mergaitė Liza, pabėgėlių krizės išnaudojimas ir panašiai. Suprantat, aš žiūriu į Jungtinių Amerikos valstijų rinkimus, prezidento rinkimus. Ir girdžiu tai, ką sako CŽV, tai, ką sako Amerikos kongresmenai ir senatoriai, arba tai, kas yra spaudoje, apie tai, kad šitiems rinkimams įtaką darė Rusijos specialiosios tarnybos ir panašiai. Michailas Khodorkovskis įsitikinęs, kad taip nebuvo,
Ir kad girdi Putinas su džiaugsmu priima šitą reklamą, todėl kad tai parodo, koks jisai yra iš tikrųjų galingas, bet Chodorkovskio manimu tiesiog jie neturėjo instrumentarijaus, neturėjo tokių galimybių šitą daryti. Bet manyčiau, kad tiesiogiai ir netiesiogiai, bet įtaka buvo bandoma daryti. Kokiais būdais, aš manau, jeigu tyrimas bus atliktas kokybiškai, mes kai ką sužinosime daugiau. Ir jeigu tai yra tiesa, jeigu taip įvyko Jungtinėse Amerikos valstijose, nebejotinai jisai pabandys padaryti tai, jeigu pavyko jiems, tai jis pabandys padaryti tai ir kitur. Ir aš galvoju, koks, visi suprantam, koks yra Rusijos tikslas. Tai yra. Koks yra Rusijos tikslas? Rusijos tikslas. Nes ne visi iš tikrųjų supranta galbūt. Aš manau, kad Rusijai nepatinka dabartinė pasaulio tvarka, kokia yra. Ir Rusija nori matyti Europos Sąjungą nukraujavusią, ekonomiškai silpną, išsiskirstančią, todėl jie taip sveikino Brexitą. Ir mes beje ten irgi turėtumėm, buvo sakančių, kad ten irgi reikia ieškoti Rusijos pėdsakų ir Rusijos veikimo. Jie norėtų tokią matyti Europos Sąjungą. Jie norėtų matyti mūsų kaimyninę šalis, rytų partnerystės šalis, kuriuose valdžioje yra Kremliui draugiški arba iš tikrųjų Kremliaus remiami politikai. Rusija yra patogus nukarpyti, nukirsti transatlantiniai ryšiai. Europos Sąjunga ir Jungtinės Amerikos valstijos. Ir aš čia noriu priminti 2013 metus, kai Europos Sąjunga pradėjo dėrybą su Jungtinėm valstijom dėl laisvos prekybos sutarties. Atrodo, kas blogo, ne, tame, kad valstybės Europos Sąjunga priekiaus su Jungtinėm Amerikos valstijom be barjerų, be kvotų, be muitų, kai 99 ar panašiai procentai kliūčių barjerų yra panaikinami. Atsiranda milžiniška rinka štai tokia. Dvi valstybės, kurios buvo kategoriškai prieš, ir jos tą savo nepasitenkinimą reiškia ir viešoje erdvėje, ir pasaulio prekybos organizacijoje, jos buvo Rusija ir Kinija. Na, dabar gali būti trečia valstybė. Gali. Turint omeny, kad Donaldas Trumpas šią naktį Lietuvos laiku jau patvirtintas rinkikų valstybių prezidentu. Taip. Tai šitos sutarties dar verta apie kalbėti ar mes tai išsidėžės? Vilčių labai nedaug. Ir praėjusią savaitę. Tai kokia alternatyva? Nes Europos Sąjunga dažnai neturi alternatyvų. Alternatyva. Na, į šitą sutartį buvo, jos mums reikėjo. Jinai būtų sukūrusi kokybiškai kitą situaciją. Rusija sakė ir Kinija, kad iškreiptų visiškai dabartinį tarptautinės prekybos balansą, koks jisai buvo. Mums reikia, mūsų tikslas yra stipri Europos Sąjunga. Mūsų tikslas yra transatlantiniai ryšiai, nes tame yra mūsų stiprybė. Ane? Ir mes norėjom tuos tikslus realizuoti. Jeigu apie TTIP, apie šitą sutartį, kaip jūs sakėte, jinai iškeliautų iš šiukšlių dėžę, reikėtų ieškoti kitų būdų. Nežinau kokių. SETA, panaši sutartį su Kanada, kuri irgi derybos vyko 7 metus. Ir žiūrėkite, nebuvo į tokio didelės kritikos ir pasipriešinimo. Kai derybos baigtos, atėjo pasirašymo laikas, šių metų pabaiga, mes sulaukėme įvairiausios kritikos. Ir jeigu aš dabar jum parodyčiau savo telefoną, savo pašto dėžę, jūs pamatytumėte, kad sugeneruoti laiškai, įvairiausiam pavardėm, lietuviškom ir nelietuviškom, aš kiekvieną dieną gaunu kokį 100 nemažiau, kur yra sakoma, įsipareigokite balsuoti prieš setą. Arba išreiškite savo nuomonę prieš setą. Aš žinau, kad tai yra judėjimas, yra visas tinklas, jisai yra ir Lietuvoje. Ir žinau konkrečių žmonės, kas už to stovi. Jiems kas už to stovi? Tai yra tiesiog samdo. Ranka? Aš nenustepčiau, kad antiglobalistai, taip vadinami antiglobalistai, jie yra maitinami, tai yra labai sunku įrodyti, suprantate? Tai turėtų daryti valstybės saugumo departamentas, turėtų daryti Europos Sąjungos žvalgybos. Mes apie tai kalbame ir su komisarais, komisijos nariais kalbame. Bet jūs pasakėte, kad jumis kai kurie europarlamentarai tiesiog netiki. Na, kokia čia Rusijos ranka? Na, kodėl Rusijai reikėtų kištis? Na, nenori Rusija sugriauti Europos Sąjungą. Na, ką jūs kalbate? Ką jūs į tai atsakote? Kaip jūs savo argumentais įtikinti galite tuos žmonės, kurių balsas vis labiau girdimas iš tikrųjų? Nu, suprantat, kokiais argumentais turėtum įtikinėti žmogų, kuris sako, kad Rusijos agresijos... Tai...
kokiais argumentais reikėtų įtikinėti politiką, kuris sako, Rusijos agresijos Ukrainoje nebuvo, kuris neigia Krymo okupaciją ir aneksiją, kuris neigia dalykus, žmonių žūtį, karo veiksmus, Minsko susitarimų nesilaikymą Ukrainoje. Ir tai daro parlamento plenariniai sesijos. Bet imkime labiau pilkąją masę. Mes anksčiau ieškodavom argumentų, taip, bandydavom įtikinti. Dabar mes juokiamės. Ir jie juoka, mes pastebėjom, reaguoja. Tiesiog, nu kaip galėjo reaguoti, kai tu supranti, kad žmogus atsistojo ir pats supranta, kad jis meluoja, bet jisai tą sako. Bet jeigu mes kalbam ne apie tuos idėjinius arba galimai nupirktus, ar taip, kaip nori juos pavadinti, bet apie tą pilkąją masę, kuri yra paveiki, tarkime, propagandai ir, vat, kaip jūs paminėjote atvejį, vat čia yra fašistas arba fašistė, jo, ir paskui pasakai žmogui, kad vis dėlto taip nėra, nes argumentas A, B, C, D, ir žmogus sako, a, galbūt aš klydau, galbūt iš tikrųjų. Jo. Tai kaip su tokiais žmonėm, vat, kaip jiem įtikinti? Aš manau, kad ir apskritai verta įtikinėti juos. Jūs sakot, juokiatės. Mes juokiamės irgi demonstratyviai. Mes juokiamės demonstratyviai ir aš girdžiu ir šūkius, ir šaukia kolegos iš kitų frakcijų, Kremlinas. Ne? Todėl, kad tu supranti, kad šitas žmogus tai daro, nu, jis tai kalba sąmoningai pats tuo netikėdamas. Tai kaip tvarkytis tokiu atveju? Vienas dalykas teikti objektyvę informaciją tokią, kokia yra. Tikra, ne? Nemela, bet aš suvokiu, kaip sunku žmogui, kuris gyvena gyvenimą per daug nesidomėdamas politiką. Ir kaip jisai reaguoja, kaip jam išplaukti tame vandeninė informacijos, koks dabar yra. Ir kai mes gyvenam situacijoje, kai masinės, tradicinės masinės informacijos priemonės, ne, laikraščiai, televizija ir kiti, jie yra praradę savo įtaką. Todėl, kad atsirado socialiniai tinklai, atsirado internetas, žmonės gyvena jame, žmonės ten randa informaciją ir kaip sunku. Iš tikrųjų nelengva turėti kriterijus labai aiškius ir atskirti tiesą nuo melo. Jūs paminėjote Brexitą. Visiškai neseniai politiko laikraštas, kuris yra internetinis ir popierinis, Briuselį mes įskaitom, jisai rašė, jog prieš Brexit, referendumą dėl Brexito, Britanijoje, Faražas, ir ne tik jisai, sakė, pasirinkę 365 milijonai, nes metuose tiek dienų, kad Britanijos narystė Europos Sąjungoje, Britanijai atneša nuostolių kas savaitę, kiekvieną savaitę, 365 milijonus svarų. Ir tie, kurie buvo už Britanijos pasilikimą Europos Sąjungoje, visais įmanomais būdais bandė paaiškinti, kad taip nėra, kad tai yra visiškai nesąmonė, kad tai yra iš lubų paimtas skaičius. Ir vis tik tai netmušė. Buvo daugybė žmonių, kurie tuo patikėjo. Tai pastaraisiais metais labai daug tokių išmetamų teiginių, kurie, kaip sakot, yra imti iš lubų, įdėti į lūpas garsių rėksnių, jie tampa paveikus ir tie rėksniai laimi. Arba Amerikoje, arba Europos Sąjungoje, tai tada kokia yra Europos Sąjungos jūsų nuomonė Europos Sąjungos ir apskritai vakarų ateitis? Optimizmo yra, ar čia galima tiesiog jau eiti laidoti Europos Sąjungą ir galvoti apie planą B? Aš manau, kad reikia suvokti, kad Europos Sąjunga yra tikrai labai sudėtingoje situacijoje. Ir aš suprantu, bet tai visi supranta, visi apie tai kalba. Nesu tikra. Todėl, kad jeigu žmonės suprastų, kad ką tai reiškia, tai jie elgtųsi kitai. Dabar aš matau, kad vis tik tai didžioji dalis mano, jog tie žodžiai kaip baltas triukšmas, jie praeina virš galvų. O, sudėtinga situacija, bet kiek jinai sudėtinga? Bet aš turiu pasakyti, žmonės Lietuvoje turi suvokti, nuo mūsų narystės Europos Sąjungoje pradžios nėra buvę taip blogai, kaip yra dabar. Ir kalbant apie tai, kas vyksta aplinkui Europos Sąjungą, apie tai, ką matom Jungtinėse Amerikos valstijose, apie pačią Europos Sąjungą, apie didėjantį populizmą ir radikalizmą. Ir čia nėra tušti žodžiai. Šiuo atveju, nes kas yra augantis populizmas? Tai yra, kai žmonės subėga į kažkokį judėjimą, sambūrį, pavadina į partiją, dalyvauja rinkimuose, net negal ketindami įgyvendinti tų dalykų, kurie jos rašė į tą tokią labai greitomis padarytą programą.
O jūs tikite sąmokslo, kad vis dėlto tai yra neatsitiktinumas, kad žmonės subėga į tuos sambarius, kad vis dėlto tai yra kontroliuojama iš Maskvos ar iš kur? Aš ne apie Maskvą. Ar tai vis dėlto per daug? Aš manau, aš nebejoju, kad Maskva jais pasinaudot galėtų, kai jeigu jai reikėtų. Ir čia šiuo atveju neprisiriškime prie Lietuvos situacijos, bet kalbant apie, ir apie Farage, ir apie Marine Le Pen, kuri rado paramą ir finansinę prieš Europos parlamento rinkimus iš Kremliui artimo banko ir kitokių dalykų. Bet jie nebejotinai pasinaudos, kaip ir tautinėmis mažumomis, rusiškai, rusų kalba kalbančiai žmonėm, kada jiems to reikės. Tai to visko mūsų pasaulyje yra, bet aš noriu štai ką pasakyti. Aš prisimenu, kai buvome mes, dar buvo Sovietų sąjunga, ir mes klausydavom užsienio radijų, nes kitos informacijos nelabai buvo. Mes kalbom, kad mums duotų prieigą prie informacijos, kad mes ją turėtumėm, kad jeigu mes turėtumėm informaciją, mes tikrai padarytumėm teisingas išvadas. Šiandien aš jums galiu pasakyti, informacijos kiekis neužtikrina. Nei tavo teisingų sprendimų, nei informuotumo, nei nieko kito. Mes dabar visi plaukiam, kapstomės informacijos jūroje. Bet toli gražu ne kiekvienas. Bet kodėl atranda tuos kriterijus? Todėl, kad visada, tai nuo, nežinau, gal nuo žmonijos pradžios, sakyki žuliai, kartok daugelį kartų ir atsiras, kas tavim patikės. Tai gal ir jums tą patį reikia daryti? Tai vat, aš manau, kad tradicinės partijos... Tradicinės partijos, suprantate, jos, ką mes turim dar pripažinti, ko mes šitos konferencijos metu dar apie tai nekalbėjome. Mes vis dar įsivaizduojame, kad tradicinės partijos yra stuburas Europos Sąjungos. Ekspertai mums atvažiavę į parlamentą sako, jūs esate mažumos, suvokite, kokiame pasaulyje gyvenate. Mainstreamas, pagrindinė srovė yra populizmas. Ir tai rodo daugelio šalių pavyzdys dabar. Taip, tai kai jūs manęs klausėte apie Merkelio ateitį, ar aš tikiu, kad jinai bus išrinkta, aš galėčiau šiandien pasakyti tik tiek, aš labai noriu, kad jinai būtų išrinkta. Bet aš nežinau, ar jinai bus išrinkta. Bet tai ko tada jai trūksta? Populizmo? Kad jinai būtų išrinkta? Taip, tai yra, žinot, kaip mes tą žodį Lietuvoje naudojame, atsakingas politikas, tai yra politikas rimtas, politikas, kuris galvoja apie pasekmes, kuris dažnai turi pasitenkinti dėja šiandieniniai Europos Sąjungoje pačių mažiausių bendrų vardiklių, nes dėl kitko nepavyko susitarti. Ane? Gyvenam šitokiam pasaulyje. Aš galvoju, kad netgi daug kas ir dabar nesuvokia, kas toji dabartinė Europos Sąjunga. Pabandyti bent įsivaizduoti 28 žmonės, sėdinčius aplinkui stalą ir ieškančius bendro sprendimo. Ir yra nacionaliniai interesai, yra dar kokie nors grupiniai, regioniniai interesai. Ir dažnai tai, kad tai sprendimas, kurį priima Europos Sąjunga ir visa turi gyvendyti, yra pats mažiausias bendras vardiklis. To toli gražu nepakanka, kad Europos Sąjunga judėtų pirmyn. Kalbant apie judėjimą pirmyn, aš privalu tiesiog paklausti, jūs daugelis žiūrovų gal dar prisimena kaip Europos reikalų ministrė. Ir Lietuvoje iki šiol, matyt, dar yra nemiręs tas posakis Andrikinės laikas. Vis dėlto, ką jūs manote apie tas pirmasias diskusijas, kurios iš tikrųjų, ne tokio kaip populizmo bangos atneštos, prasidėjo naujosios valdžios ateimo pradžios, tai pirmosios kalbos buvo apie laiką, kad iš tikrųjų nereikia sukioti laiko, nes karvės nesupranta. Jūsų nuomonė vis dėlto laiką reikia sukioti ar nereikia? Aš nežinau, bet... Nes jūs turėt labai tvirtą nuomonę tais laikais. Su ta tvirta nuomonė nemanau, kad tai buvo, kaip jūs sakote, nes tai buvo ne mano idėja. Tai mitas yra. Nes Europos laikas. Reikalų ministerija, ką bendro turėjo Europos reikalų ministerija ir laikas, bet tuometinis premjeras ir iš tikrųjų vyriausybės kanceliarija tuometinė parengė, surinko visus reikiamus dokumentus įrodančius, kad reikia laiką sukioti vasaros ir žiemos laiką įvesti ir apskritai Europos laiką įvesti, tiesa. Tai ir atnešė netgi padarytą nutarimo projektą jau, vyriausybės nutarimo projektą ir pasakė Europos reikalų ministerija, čia toks Europos laikas, na tai gal jūs tu pateiksi laimą. Ir aš tą padariau. Ir vyriausybė vienbalsiai nubalsavo už tą laiką. Tai tiek to ir mano indėlio arba to įsitikinimo. Jeigu dabar tokį reikėtų sprendimą priimti,
Tai aš tikriausiai su dabartiniu jau patyrimu pasakyčiau, žinot, gal paklauskite žmonių, padarykite apklausą, ko žmonės nori. Bet ES valstybės visos sukioja laikrodžius. Vasaros, žiemos laikai vedinėja visą ES. Ir aš nemanau, kad galėtų būti, kad ES persigalvotų dėl šito. Na, bent jau o ties vieno klausimo ES sutarė. O kaip Lietuva darys dabar esančiai dabartiniai Seimo daugumai, nežinau. Matau pranešimus, kad Ispanija ketina keisti laiką. Todėl, kad kai Franko atėjo į valdžią, tai jisai įvedė tokį laiką, kad būtų kaip Vokietijoje Ispanijoje laikas. Jie dabar nori jį pakeisti, trumpinti darbo dieną, panašius dalykus. Kiekvieno šalies reikalas. Nesijaučiu esanti tų reikalų ekspertė. Na, tikėkime, kad į Maskvos laiką nebegrįšime jokių būdų. Tai šį kartą būtų tiek. Ačiū, kad atėjote. Su mumis buvo parlamentarė Laima Andrikienė, Švaidas Vaičiūnas ir iki sutikimo kitais kartais.